dalis, kada jinai tepama yra serumu ir drėkinančiu kremu, ji taip gražiai čia išsilygina, taip gražiai, kad, na, žodžiu, tik nori silginti tą kaklą ir toliau. Labas vakaras. Vyriška patirtis naudojant šitą nuostabią nutrijas liniją. Nežinau, kaip čia pradėti, nes salėje yra tokių vyrų, kaip aš anksčiau buvau ir dabar, aišku, vyras, bet aš kalbu apie tokius rimtus vyrus, kur galvoja, kad kažkokį kremą ar kažką dėti ant veido labai, kažkoks labai moteriškas reikalas. Tai aš taip kelius dešimtmečius gyvenau ir būdavo mano visos priemonės veido priežiūros. Tai, su kažko nusiprausi vonioje, paskui nusiskuti, paskui rikolonu patepi ir visos priemonės veido. Ir taip kelius dešimtmečius. Ir kada prisijungiau prie Nelife veiklos, sako, pirmas dalykas išbandyti visus produktus, kad galėtum kalbėti apie tai. Kaip aš jau dabar tos kažkokius moteriškus reikalus ant veidą dėsiu. Tai vis dėlto aš ryšausi, aš nekalbėsiu dar apie šitą, daeisiu iki šitos linijos. Tai aš tada įprastai naudodavau prausimosi priemonę, paskui nusiskusdavau, paskui užsidėdavau toniko, vietoje dekolonų toniko. Jau čia buvo pasiekimas aukščiausio lygio. Ir tada supratau, kad oda kitokia darosi. Tai po to dar uždėdavau alijošiaus gelio ir paskui viena kosmetologė mane visi tikino, kad reikia prižiūrėti odą tinkamai, kremus naudot. Po truputėlį pradėdavau kremti tos temus. Kremus vėl nustoji, vėl pradedu, vėl nustoji, vėl pamato mane, ar tu tepi, man reikėtų pasiaiškinti, tepu ar ne. Buvo sunku, bet po truputėlį pradėjau naudoti. Kokie atėjo man šiaip asmeniškai mintis, kada pradėjau po truputėlį naudoti kremus bendraujant su kosmetologais, kad aš batus visada prižiūrėdavau žymiai geriau nei savo odą. Žinot, vyrai, reikia nuvalyti, suminkštinti, nusišveisti, bet galvoju, tai palauk, batai turi būti ar oda, kuri, didesnė priežiūra. Tai iki mano sąmonės, kad vis dėlto reikia odą prižiūrėti. Ir kai buvo pasiūlymas šitos naujos linijos išbandyti ir dar nemokamai davė čia mums testuoti, galvoju, reikia. Ir tada aš pradėjau, pirmiausia, aišku, buvo tas, čia buvo pristatyti dar tas nuimti tiem makiažams. Tai aš jo nenaudoju, bet dabar naudosiu, nes kartais būna, kada moteris nubučiuoja, tai aš jį irgi išbandysiu, kad nuimti, pažiūrės, kaip veikia. Bet iki šiandien nenaudoju. Tai pirmiausia, ploviklis. Buvau labai nustebęs, kad ten toks lašiuko užsidedi ir taip gerai viskas atslysta ir taip. Tikrai nustebęs, kad tiek nedaug ir iškart labai malonus jausmas. Toks slidus jausmas ir gerai nuplauna. Po to, aišku, nusiprausi iš ponios, nusiskutu, aš šiaip su elektrinė skutuosi mašinėlę. Ir tada tonikas. Dabar tonikas, nežinau ką, šiaip po toniko labai aiškiai, kad oda pasidaro daug minkštesnė. Tiek ir supratau, kvapas toksai, kaip čia, prausiklio ir toniko labai toks natūralus kvapai. Kvapas toks, ne parfumerija, bet toks natūralus kvapas. Toliau serumas. Nežinau, žmona sakė, kad labai mažai serumo reikia, bet kiek girdėjau iš mokslininkas, kad serumas gerai skverbėsi ten atnaujinant visai gerai. Tai aš pradėjau tik veidą visos prarandas, bet tai man jau netaip ilgai, manau, užteks. Labai gerai jaučiasi susigeria, iškart susigeria, kažkur tai dingsta, iškart užtep ir jo nėra. Po to drėkinantis kremas ir tada man tai buvo toks, wow. Toks jausmas labai geras, toks šviežumo ir taip pat labai gerai susigeria. Net nemoku. Po truputį praėjus kažkuriam laikui jauti, kad oda tokia tiesiog truputėlį tarsi kažkas taip temptų, trauktų. Ir taip išlieka ilgą laiką toks įdomus jausmas, tarsi kažkas taip temptų. Tai mano pasidalinimas patirtimi. Vyrai, atleiskit, jeigu jūs mąsto dabar kaip aš anksčiau, bet mąstymas keičiasi, kad vis dėlto odą reikia prižiūrėti. Ačiū, kad klausėt. Aš dabar klausiausi Vitalijos, o paskui ir Algiaus ir galvoju, iš šalies klausantis, tai taip keistokai panašiai.
egzotiškai atrodo, kad apie kremus galima šitaip šnekėti, kaip apie kažką tokio. Bet žinokit, aš irgi taip jaučiausi. Iš tikrųjų, vat, su Sonia Life kompanija ir su pirmąja linija Nutrients iš principo į mano gyvenimą atėjo profesionali tokia priežiūra, nes aš anksčiau galvoju, tai vieną kremą nusipirki, paskui, kitokį nusipirki, tai pigesnį, tai kartais ir pigesnį, ir nesupratau vertės apskritai visos linijos. Tai kai pradėjau naudoti visą liniją, tai pagavau tokį labai laimės valandas, laimės minutės, gal sakysim, rytą ir vakarą, labai malonu. Ir iš tikrųjų buvo malonu, kai sužinojau, kad nauja linija, tai išsigandau, nes Ana man labai patiko, galvoju, o jeigu ta bus blogesnė, ką man reikės sakyti. Bet iš tiesų yra, kaip Diane Clayton kalbėjo, kad apie spa, apie jūrą, apie visą kitą, tai aš irgi jos klausydama supratau, kad mano oda gyveno tas 4 savaitės absoliučiai tokį prabangų gyvenimą. Mano veido oda turiu omeny, jinai turėdavo spa rytais ir vakarais. Ir iš tiesų emociškai ten kažkas tai tokio yra. Maniau, kad tik moterim, bet pasirodo ir vyram. Labai malonus jausmas toks, jutiminis, emocinis, toks kažkoks, kai tu pradedi teptis, pirmiausiai tą. Paskui ten antrą žingsnį. Ir ypač mano mėgiamiausias buvo galbūt tonikas, nes jo niekada gyvenime nesu vartojus kažko panašaus. Kažkokia tikrai visiškai kita karta, kita mokslo kategorija galbūt. Toks natūralus, lyg tai ten būtų ne kosmetika, bet kažkas tokio farmacinis, toks kažkoks, tarsi jūra, tarsi dumblė, aš nežinau, bet toks labai malonus jausmas, tai aš to toniku užsižaisdavau čia su kompresais visai, labai malonus. Ir po to jau serumas irgi ypatingas dalykas, kuris jaučiasi tiesiog šiek tiek patepi ir taip, jūs kas bandysit, aišku, kai kas ir užsisakėt, bet tiesiog toks iš karto lipimas, toks kaip, tarsi stangrėja akyse, kaip sakant. Ir paskui užbaigiant drėkinamuoju kremu, tai dabar, kai aš neskaičiau, aš neklausiaus tos paskaitos, bet dabar, kai matau tas kreives, tai iš tikrųjų po savaitės, po 2, tu tikrai, jau po 1 karto jaučiasi, bet po kokios savaitės vartojimo ar 2, labai jaučiama odos sušvelnėjimas, suminkštėjimas, toks natūralus sudrėkinimas. Ir iš tiesų, jeigu veikia 24 valandas, o mes tepam 2 kartus dienoj, tai jinai nuolat sudrėkinta ir ypač tokiu momentu yra puiku. Taip, kad labai, maniau, kad tik moterim, bet pasirodo ir vyram, ir rytais ir vakarais tu gali turėti tokį labai prabangų spa. Tai tiesiog, gyvenimo toks dar vienas pagražinimas. Labas vakaras visiems. Aš turiu pasakyti, kad taip pat su kremais susidraugavau ne ankstyvoj, sakykime taip, gyvenimo stadijai. Mano darbo aplinka buvo tokia, kad veido oda buvo veikiama įvairių sąlygų. Tai karštis, šaltis, lietus, sniegas, vėjas. Bet aš į tai nekreipiau dėmesio ir niekaip nesistengiau palepinti savo veido odą. Ji man to atsakė už tai, pradėjo tiesiog trukinėti. Bet aš tai ignoravau gana ilgai, nors Valerija, žmona, jau pradėjo pjauti mane, kad naudok kažką nekaip atrodai. Bet man neleido savigarbą, tikrai, vyras. Galų gale patikėjau, kad reikia kažką daryti. Panaudojau kremus, supratau, kad odai nesvarbu, ką jį dengia, vyrą ar moterį, ją reikia mylėti. Irgi nori būti prižiūrima, nori būti mylima. Iki New Life išbandžiau taip pat daug kremų vyrams. Vis žiūrėdavau, kad vyrams, losjonas, kremas vyrams, kažkas tam kartui atrodo gerai, keletą kartų panaudoji, vėl tas pats, sako, priprato, ieškom kažko kito. Su New Life, kai atėjo New Life į mūsų gyvenimą, man kartu atėjo supratimas, kad kremui visiškai nesvarbu, kokią odą tepti, vyrišką ar moterišką. Jeigu jis yra geras, jeigu jis yra kokybiškas, jis savo darbą atliks ant bet kokios odos. Ir labai buvau pradžiugintas, kai man pasiūlė išbandyti naują kosmetiką. Nors ir prieš tai buvusią visą liniją naudojau, džiaugiausi.
tikrai nepagalvojau, kad gali būti kažkas blogiau. Nu, blogiausia atveju tas pats vienodai. Kadangi atsiuntė visus 5 buteliukus, tai aš apie visus 5 ir pakalbėsiu. Makiažų nuėmiklį tą iš karto atidaviau Valerijai. Nenaudoju makiažų. Ir laukiau, kokia jos bus reakcija. Pirmas žodis, kurį pasakė, panaudojai, super fantastika. Vadinas gerai. Pienelis man taip pat buvo naujovė, iki tol nebuvau nieko panašaus daręs, bandęs, todėl negaliu pasakyti, kaip turi būti, bet žinau, kad man patiko, veidą tikrai sudrėkindavo, nuvalydavo, jausdavos toks visumo jausmas. Po pienelio naudodavau toniką, pratęsdavo tą jausmą gaivos veidui. Taip pat aš toniką naudoju ir po skutimo, niekaip neigiamai neveikia veido, neberia, tiesiog fantastika, atsigauna oda. Sekantis žingsnis serumas. Jo tikrai reikia nedaug, kaip Vitalija kalbėjo, kad jai kaklas ilgas, mano veidas gana aukštai baigėsi. Bet tikrai serumo užtekdavo labai mažą lašelį užsispausti ir užtekdavo visam pilnam veidui iki pat viršaus. Ir tikrai susigerdavo labai greit. Ir aš truputį palaukdavau iki drėkinančio, kad pajausti tą, koks jausmas apima. Tai tiesiog tikrai toks, atrodo, kad sutraukia odą, tai atjaunina, naujina. Na ir po to paskutinis žingsnis, drėkinantis kremas, taip pat labai smagus, patiko, kad nepalieka tokio riebumo jausmo, nepalieka blizgesio, taip pat labai gerai susigeria. Visos priemonės turi malonius, lengvus kvapus, kurie tarp savęs kažkaip nekonkuruoja, vienas kitą papildo. Ir pabaigo norėčiau dar porą tokių pastebėjimų iš savo pusės, kadangi aš labai jau taip žiūrėjau į tą visą bandymą gana atsakingai, tikras šitos produktus prieš veidrodį apžiūrėjau savo veidą, galiu tikrai pasakyti, kad po mėnesio raukšlių sumažėjo ir kai kurios išnyko. Ir antras dalykas iš ekonominės pusės. Gal tai indeliai ir nedideli, bet noriu pasakyti, kad Valerija kentėjo gal kokias 3 dienas, kad tik aš naudoju šitos produktus. Po to jie taip pat sėkmingai pradėjo testuoti, bet ir iki šiol mums tų indelių pilnai užtenka ir dar ilgam yra. Tai tiek. Ačiū. Sveiki visi. Iš tikrųjų labai smagu stebėti ir žiūrėti, kada vyrai kalba jiems labai sunkiais techniniais terminais. Jie jungia rankas, nes makiažas yra toks sudėtingas žodis. Makiažo valiklis tai yra toks sudėtingas produktas. Iš tikrųjų, aš įsimylėjusi Neolife produktus jau 10 metų. Jie visi yra pas mus šeimoje. Aš jau juos bandau ir su jais gyvenu. Ir labai apsidžiaugiau, kada gavau galimybę išbandyti naują organi kosmetikos liniją, ne tik iš moteriško smalsumo, bet ir dėl to, kad tokia yra mano profesija. Aš esu kosmetologė, dirbu daugiau kaip 20 metų. Čia aš kankinau valgį ir liepdavau atsiskaityti už kiekvieną panaudotą žingsnį, bet rezultatas visai neblogas. Taigi, kosmetikų išbandžiau tikrai labai daug, labai įvairių per tą 20 metų ir prieš 6 metus atsirado organinė ekologiška kosmetika. Ji tapo reikalinga, madinga, vieni išmanė, kas tai yra, kiti ne, bet poreikis buvo didelis. Ir pas mane kabinete atsirado tarsi tuščia lentyna, tuščia niša ir visus 6 metus aš ieškojau tinkamos organinės kosmetikos. Išbandžiau labai daug produktų ir turiu pasakyti, nusivildavau. Užkimštavo poras, būdavo komedogeninės, sukeldavo įvairių kitokių reiškinių. Ir kai gavau šitos produktus į namus, bandžiau aš pirmąją liniją,
bandžiau visą mėnesį. Iš tikrųjų, rezultatas pranoko visus lūkesčius. Tekstūros labai subtilios, kvapai labai natūralūs. Man kaip kosmetologiai labai svarbus yra ženklas Ecocerto, dėl to, kad aš žinau, ką tai reiškia. Daugelis kosmetikų norėtų gauti šitą ženklą ir vadintis organinė kosmetika, tačiau tai nėra taip paprasta. Šitas ženklas reiškia, kad jūs galite tikrai pasitikėti, jog produktas yra organiškas, kad jis yra iš tikrųjų ekologiškas. Taigi, šiai dienai jau turiu ir drąsiai galiu pasakyti, turiu ką pasiūlyti savo klientėms, kurios nori ekologiškos, organinės, veganiškos kosmetikos. Ir šiek tiek apie produktus. Jaučiu, kad jau tapau priklausoma nuo, ko gero, 3 produktų, visiškai priklausoma. Tai yra akių makiažo valiklis. Jis yra tobulas, nedirgina akių, tobulai valo ir netgi, sakyčiau, galima praskiedus padaryti kai kuriuos kompresus akim. Nepaprastai geras valymas yra atliekamas su pieneliu, tai yra iš tikrųjų detoksikacija. Ir, tonikas jisai be abejo atgaivina, o serumas vėlgi yra kažkas tokio tobulo, nes, sakykime, sausai odai labai dažnai netinka serumai, kurie yra vandens konsistencijos arba gelinės konsistencijos, jų tarsi būna per mažai. Šitas serumas sausai odai yra emulstinio pagrindo, todėl jo reikia labai nedaug ir jis labai gražiai dingsta odoje, oda jį tarsi praryja ir uždaro. O kremas užbaigia visus kitus procesus, kurie yra reikalingi ir kaip vakar Vilniui baigiau, taip ir šiandien, ko gero, noriu pabaigti Šilerio žodžiais, kad teorija pralau yra sausa šaka, tai imkite ir pabandykit. Labai dėkoju tiems, kurie dalyvavote mūsų produktų bandymuose, pasidalinot savo istorijomis. We are going to do a lottery where you could actually win one of our gentle makeup removers. Taigi ir dabar mes tokias organizuosim mini loteriją, kurioje jūs galėsit laimėti mūsų makiažo valiklį. But before doing that, I also want to share that I personally have 17 years within the skincare industry. Tačiau prieš tai aš norėčiau paminėti vieną dalyką. Aš pati asmeniškai odos priežiūros pramonėje turiu 17 metų patirtį. And thanks to that, I've been able to try the most expensive products on the market. Ir būtent dėl